Labas vakaras. Jūsų ekranuose laida Ofiso dramos ir aš jos vedėja Paulina Butiriūtė. Šiandien ieškosime atsakymų klausimus, ko nori darbuotojai, o ko nori darbdaviai. Apie visą tai šiandien kalbėsime su Atranka 360 karjeros projektų ir personalo atrankų vadove Domante Trote. Labas, Domante. Labas, Paulina. Žinau, kad šioje srityje darbuojasi tikrai ne vienerius metus ir ar galėtum papasakoti, tai kokios tendencijos pasikeitė tais pastaraisiais neramiais metais, kokie reikšmingi įvykiai įvyko? Na, tai iš tiesų apie kažkokius reikšmingus įvykius gal šnekėti nereikia. Jie ir taip aiškus, kas turėjo įtakos darbo rinkai. Tai yra pandemija ir karas Ukrainoje. O darbo rinką šituo laiku galima pavadinti pastoviai nepastove. Iš tiesų, kaip po pandemijos, ypatingai po pirmo karantino, darbo rinka išsipūtė, buvo labai daug pasiūlymų įvairių darbuotojams. Darbuotojai turėjo iš ko rinktis, įmonės ėjo plėtrą, samdė naujus darbuotojus, reikėjo greitai sukurti naujas komandas. Tai šiuo metu iš tikrųjų vyksta toks išsigryninimo laikotarpis. Įmonės stabdo plėtrą arba ją nukelia vėlesniam laikui. Kai kurios kompanijos net atsisako tam tikrų pozicijų. Tai tuos sprendimus priima labai apgalvotai, bet vis tiek šiai dienai dar svarstyklės nusveria darbuotojo pusė, jie vis dar renkasi, tik tai tiek gal, kad nebe taip stipriai pasvirusios tos svarstyklės. Ar galima taip sakyti, kad šiek tiek iš darbdavių, pusės jaučiasi toks neramumas, baimė, nežinomybė, kažką jaučia tokio? Galima sakyti ir taip, tikrai darbdaviai jau bijo pasiimti potencialą, kad vis tiek turėsim ką daryti. Nes gali būti, kad jau ne. Reikia tuos sprendimus priimti pagalvojus, pasvėrus ir įmoniai tikrai labai svarbu savo pinigus išnaudoti efektyviai. Žinau, kad visai neseniai į darbo rinką atėjo ir, sakykime, nauja karta, darbuotojų Z karta. Papasakok daugiau būtent apie šią darbuotojų kartą, tai kuo jie išskirtinė ir apskritai tai ko jie nori iš darbo, iš darbdavio, tiesiog viskas įdomu. Iš tikrųjų, Z karta atnešė daug naujovių į darbo rinką ir galėčiau pasakyti gerąją prasme, tikrai daug dalykų atnešė. Tikrai privertė darbdavius pagalvoti apie tos dalykus, kuriems jie anksčiau neskyrė tiek daug dėmesio. Pavyzdžiui? Darbuotojo gerovė, darbuotojo emocija, savijauta, grįžtamasis ryšys, nes Z kartai šitie dalykai yra labai svarbus. Z karta išsiskiria tuo, kad jam yra svarbu gerai jaustis darbe ir turėti laisvės. Tai ta laisvė darbe, kuomet darbdaviai suteikia galimybę laisvai pasirinkti savo grafiką, dirbti nuotoliu, tai tikrai yra dalinai, nors tikrai turėjo pandemija tam įtakos, bet dalinai ir Z karta, kuri kitaip dirbti nesutinka. Girdžiu tokius, tarkim, pagrindinius reikalavimus Z kartos. Aš noriu dirbti laisvai, aš noriu dirbti tai, kas man patinka, aš noriu gerai jaustis. Taip, iš tikrųjų taip ir yra. Ir, sakykime, lyginant su vyresnėmis kartomis, tai ką pastebiu, kad anksčiau, tiek kai aš pačioj pradžioj darydavau atrankas ar mano kolegės pasakoja, kurios turi dar daugiau patirties, tai X, Y kartos atstovai, jie atėjo, kad ir būdami jauni, paklausus, koks jų karjeros tikslas, jie dažniausiai paminėdavo, ne dažniausiai, bet labai dažnai paminėdavo, nori būti vadovas. Tai Z kartos atstovai šį norą išreiškia žymiai rečiau, jiem netiek reikia galios, kiek jie nori dirbti tai, kas jiem įdomu, save realizuoti ir jam galbūt yra svarbiau būti šalia autoritetų, mokytis iš autoritetų, nei kad būtinai patiems jais tapti. O čia mitas ar tiesa, kad Z karta labai dažnai keičia darbus, jie neužsibūna ir jie nėra tokie lojalūs? Iš tikrųjų yra tiesa. Jie keičia darbus tikrai dažniau ir tam yra kelios priežastys. Tai
viena iš jų yra tai, kad jie tikrai nebijo rizikuoti. Jeigu jie jaučiasi blogai, jie pakankamai greitai ir drąsiai priima sprendimą surizikuoti, išeiti į kitą kompaniją, į kitą įmonę, pabandyti ten, nes jie mato galimybės kažko naujo išmokti, susipažinti su naujais žmonėmis. Jiem nėra baisu adaptuotis naujoje aplinkoje, kas vyresniai kartai kelia dažnai iššūkių. Tai tas tikrai jaučiasi ir dėl to ir tada ir būna ta dažna darbuotojų kaita. Tai pagrindinė priežastis. O kaip darbdaviai žiūri į šią Z kartą, ar truputį baiminasi, ar gal kažkaip sunku jiems prisitaikyti, bet būtent apie šitus darbuotojus? Iš tikrųjų baiminasi. Baiminasi, bet tuo pačiu supranta, kad niekur nesidės. Ir reikia prisitaikyti, reikia kažkaip pritaikyti savo įmonės visas turimus procesus ir kitus dalykus tam, kad ir Z karta čia jaustųsi gerai, nes vis tiek ją priimti pas save reikia ir kad ir jinai turi labai daug iššūkių, bet taip pat atneša ir daug gerų dalykų. Jie labai greitai mokosi, labai greitai perima naują informaciją, jie nori tobulėti, jie nori išmokti naujų dalykų, kas tikrai įmonės atneša daug gero. Pakalbėjom apie darbuotojus, o sakyk, tai ko šiandien dienai nori būtent darbdaviai? Man labai įdomu, už kokias kompetencijas ir kokius įgūdžius jie yra pasiruošę sumokėti daugiau šiandien. Iš tiesų, tai konkrečių kompetencijų ir įgūdžių yra labai sunku įvardinti dėl to, kad skirtingos pozicijos, skirtingos įmonės, skirtingų dalykų reikia. Bet kas yra svarbu, tai žmogiškosios savybės. Kas šiai dienai yra labai svarbu, tai mokėjimas greitai prisitaikyti, lankstumas, komunikabilumas, nes operatyvinius dalykus jau gali išspręsti arba technologijos, arba teisingai sudėlioti procesai dažnai, o žmogiškųjų savybių tai niekas nepakeis. Tai išskirtinės asmenybės, tos žmogiškosios savybės, kurios atneša į komandas naujovių, kurios suburia komandas, šiai dienai yra tikrai vienas svarbiausių. Sakai, šiai dienai, ar anksčiau buvo kitaip? Turėjau omeny, kad anksčiau reikėjo būtent žiūrima buvo į kompetencijas, tas techninės, o šiandien žiūrima labiau į tai, ką žmogus gali kaip asmenybė duoti. Iš tikrųjų, tikrai kompetencijos jos yra išmokstamos, įgaunamos. Tikrai yra pozicijų ir specialybių, kur ne, kur jau turi ateiti žmogus pilnu komplektu. Bet tikrai žymiai dažniau darbdaviai sutinka išmokyti, paruošti tam tikrom kompetencijom, bet žmogiškosios savybės jos yra svarbios, nes jas netaip jau lengvai išmokysi ar pakeisi. Užsiminė pirmąją apie pandemiją ir pandemijos metu darbuotojai išėjo dirbti į namus ir teko matyti, kad dauguma, didelė dalis jų taip ir nesugrįžo. Kai kurie į tos pačius darbus, kai kurie tik į biurus. Kaip yra šiandien? Ar ne tik naujoji karta nori dirbti iš namų, bet gal ir apskritai žmonės vis dar nori dirbti iš namų, ar nelabai? Iš tikrųjų nori, bet tai nėra taip jau vienareikšmiška. Nes jeigu aš, sakykime, pati kaip darau atrankas ir klientas pasako, mes dirbam tik iš biuro, viskas, aš žinau, kad aš 30% kandidatų praradau, nes jiems šita sąlyga netiks. Žmonės nori lankstumo, jie nori eiti į biurą, jie nori turėti kolektyvą, su juo bendrauti, bet taip pat ir nori turėti galimybę 1 ar 2 kartus per savaitę likti namuose, susidėlioti tuos tokius procesinius dalykus, kai niekas netrukdo, galbūt labiau susikaupti, bet žino, kad ten antradienį ar trečiadienį jie vėl keliausi į biurą, bendraus su komanda, su kolegom ir dirbs visi kartu. Tai sakyčiau, tas toksai hybridinis variantas, tiek biuras, tiek galimybė dirbti iš namų, šiai dienai yra pats norimiausias. O kaip yra su laisvadarbiais? Vienu metu laisvadarbių buvo tokia banga ir teko matyti, kad apskritai laisvadarbio gyvenimas taip šiek tiek ir idealizuojamas. Kaip yra šiandien dienai su laisvadarbiais, galbūt jau jie irgi po truputėlį sugrįžta į tuos samdomus darbus? Tai, kad tas gyvenimas idealizuojamas, ypatingai socialiniuose tinkluose, tai natūralu, nes tai rodė tie žmonės, kuriem labai gerai sekėsi, arba tie, kurie ir norėjo tokį konceptą sukurti, arba dažnu atveju nerodė tos pradžios, kuri išėjus į laisvadarbystę buvo turbūt pati sunkiausia. Ir iš tiesų jaučiasi, kad jų grįžta,
Bet tai labai natūralu, nes vienu metu ta banga buvo labai didelė. Tai jau praėjo kokie 2-3 metai, žmonės pasibandė. Ne visiems pavyko, ne visiems patiko. Tai natūralu, kad jaučiasi tas galbūt šiek tiek didesnis grįžimas, bet nesustoja ir išeiti žmonės iš samdomo darbo į laisvadarbystę. Tai aš manau, ir mes su komanda, kiek matom, tai tikrai tų laisvadarbių yra, bus ir ateityje, manau, jų tik daugės, nes ir įmonėm tam tikrą prasme tai yra patogu. O darbdaviai, kaip jie žiūri tuos sugrįžtančius laisvadarbius, ar jam taip nelabai yra skirtumo? Iš tiesų, tai yra rizika. Tai yra rizika dėl to, kad jeigu žmogus buvo laisvadarbis, jis dirbo savarankiškai, jis viską pats planavo, tai darbdaviai irgi numato tą riziką, kad jam bus sunku vėl įsivažiuoti į kažkokias taisyklės, kur jau nebegalės turėti tiek daug sprendimo laisvės pats. Ir jaučia tą riziką, o jeigu jis vėl sugalvos išeiti, gal tik dabar nesisekė, ar ten sugalvojo, kaip sako, paskolą pasiimti ar panašiai. Ir čia yra tik laikinas etapas, kada jisai ateis, bet tokia nepilna koja ir vėl išeis, kai jam bus patogu. Tai ir mato kaip riziką ir būna, kad atsisako darbdavys, bet tai tikrai nėra vienareikšmiška, tik pasitaiko tokių situacijų. Pakalbėkim dabar apie pinigus. Taip, teko matyti vienu metu per pandemiją ar prieš, kad atlyginimai tikrai labai ženkliai augo, bet darbdaviai kartu skundėsi, kad nėra kam dirbti, mes nepritraukiam darbuotojų. Jeigu lygintumėm atlyginimus prieš pandemiją ir dabar, kaip jie keitėsi ir kokia dabar situacija ir ar yra tų norinčių dirbti dabar? Tai norinčių dirbti yra, tik jie visi turi darbą. Čia turbūt ir yra didžiausia rinkos bėda, kad tie, kurie nori dirbti, jie turi darbą ir juos reikia pervilioti. Kas dažnai ir turi įtakos tam, kodėl tie atlyginimai auga, nes norint pervilioti darbuotoją, tu dažnu atveju negali jam pasiūlyti tokio paties atlyginimo, nes jis tiesiog nematys prasmės išeiti ir kažką keisti. Bet iš esmės dėl atlyginimo, tai tikrai prieš pandemiją, po pandemijos, kaip minėjau, buvo irgi tas rinkos sprogimas, kada reikėjo labai daug darbuotojų, visi ieškojo, visi norėjo kuo greičiau ir kuo didesniam kompetencijom, tai natūralu, tada tie atlyginimai tikrai augo pakankamai sparčiai. Dabar situacija, sakyčiau, yra šiek tiek stabilesnė. Atlyginimai tikrai nekrenta, nemažėja, bet jie nebeauga taip sparčiai. Truputuką taikantis prie rinkos, bet tikrai šiuo metu tokia situacija atlyginimo rinkoje yra stabili. Tai išlošia, aišku, daugiausiai tie, kurie turi aukščiausias kompetencijas, kurios nori pervilioti, bet tie, kurie, sakykime, pradeda ieškotis darbo, tikrai pamatys pasiūlymus labai panašių atlyginimų, kaip matė, sakykime, prieš metus. Dar noriu paprašyti tavęs atskleisti tokių savo darbo užkulisių. Tai kokios yra tos šiai dienai pačios populiariausios darbo pozicijos, į kurias sulaukėte tikrai labai daug kandidatų ir iš esmės kas yra tas daug skaitinė išraiška? Standartiškai tai mes sakom daug, jeigu sukandidatuoja 100-150 kandidatų. Nu, tai čia jau tikrai yra daug. Tik bėda yra kita, kad 150 kandidatų toli gražu nereiškia 100 ar 150 tinkamų kandidatų. Žmonės tikrai, atrodo, kandidatuoja, perskaitę 2 skelbimo eilutes. Visur. Taip. Tikrai populiariausios tokios pozicijos, kur tikrai visada tikėsi to 100-150, tai yra pardavimų vadyba, marketingas. Ten tikrai sulaukiam labai daug kandidatų. Dėl to, kad ir dažnai pati pozicija būna mažiau apibrėžta ir mažiau tų tokių techninių reikalavimų. Tai, kaip sakoma, daugiau kam tinka, daugiau kas pamato tame skelbime save. Bet kai reikia peržiūrėti tuos gyvenimo aprašymus, galiausiai tinkamų apie tai, ką tu galvojai, būna 5, kartais 3. O šiaip kita dalis, kas tikrai yra labai populiaru, ir tai jeigu skelbime yra nuoroda darbas iš namų. Tada, aišku, ir rinka yra platesnė, nes visi miestai gali kandidatuoti ir mes va čia turėjom tokį poziciją, ten buvo asistento pozicija, darbas iš namų, tai kolegė gavo daugiau nei 1000 kandidatų. Oho.
Taip. O pavyko 1000 atrinkti tą tinkamą? Aišku, pavyko, tik labai sudėtinga, nes kai jau turi 1000, tai įsivertinti, 1000 neprakalbinsi, įsivertinti, visus juos peržiūrėti, tikrai užtruko. 1000 į vieną poziciją. Wow. Nu, čia toks išskirtinis atvejis. Domantai, pirmai sakei, kad dabar visi norintys dirbti dirba ir dabar jau tenka juos pervilioti ir žinau, kad tai vadinama jūsų terminais galvų medžioklė. Taip. Tai iš esmės čia ir yra tas perviliojimas. Man įdomu, kaip tai atrodo praktiškai ir ar dažnai tenka šią paslaugą jums teikti klientams. Na tai ta tokia tikroji galvų medžioklė tai yra skirta pozicijom, kur yra labai jau aukštos kvalifikacijos darbuotojai arba vadovai dažnu atveju, kur mes gaunam užsakymą tokioj pozicijoje, kur reikia labai konkrečios patirties, reikia konkrečių įgūdžių ir tu gali labai laisvai susidaryti sąrašą, kad čia tinka tik kokios 5 įmonės Lietuvoje ir tai vadinasi yra tos 5 galvos, kurios tau gali... Bet pavyzdžiui, tai gali būti IT sritis, viena galima? Iš esmės, taip, IT sritis, bet čia galbūt išskirčiau, sakykime, tokias vadovaujančias pozicijas kaip finansų vadovas ten ir, sakykime, ypatingai regione, kokiam mažesniam Lietuvos mieste. Tai tu supranti, kad tu turi tam mieste tokio masto įmonių 5-6 ir yra tik tai tiek ir tų žmonių, tų vadovų, kuriuos tu galėsi pakalbinti. Ir tokiu atveju tada jau labai reikia to asmeninio kontakto. Tai dažniausiai atrankų kompanijos stengiasi turėti tą kontaktą. Jau vadovui neparašysi laba diena per LinkedIn, ar jūs domina šiandien naujos karjeros galimybės. Čia jau reikia eiti asmeniškiau. Tačiau Lietuvos rinka yra pakankamai maža. Ir ta galvų medžioklė vyksta ir vadinama ir žemesniam vadovų tarpinės grandies. Taip, ir kitose pozicijose. Tai klientai dažnai sako, ar jūs medžiosit galvas ir ten būna ir administratorės pozicija. Aha. Ir taip, iš esmės, jeigu patys nesukandidatuoja, tai tu ieškai tinkamų įmonių, tinkamų žmonių ir juos kalbinėsi ir kvietiesi. Tai ta pasyvių kandidatų paieška taip pat šiai dienai yra vadinama dažnai Lietuvoje galvų medžioklė. O man smalsu, ar pavyksta visgi taip pervilioti, tai ką reikia pasiūlyti tam žmogui, tai suprantu, didesnį atlyginimą, kaip ir sakei, ką dar jam taip reikia pasiūlyti, kad jis susiviliotų? Reikia žinoti, ko jam reikia. Tai iš tikrųjų čia viena iš atrankisto darbo dalių išsiaiškinti, ko žmogui reikia, kas jam įdomu, jeigu jis dabar dirba tokį patį darbą, kodėl jam eiti, ar tik atlyginimas, o gal jam ne atlyginimo reikia, atlyginimas jam ir taip šiandien yra. Ir kaip jūs tai darot? Šnekamės. Svarbu yra šnekėtis, atvirai šnekėtis. Tie pokalbiai šiai dienai vyksta tikrai atviriau, paprasčiau, laisviau ir tikslas jų yra ne parduoti žmogui poziciją, ar žmogus irgi ateina neparduoti savęs pozicijai. Išsiaiškinti iš tikrųjų, ar tinka, ar patenkins vieni kitų lūkesčius. Tai šnekantis su kandidatu, paprasčiausiai galima paklausti, kas priverstų pagalvoti apie darbo keitimą, kas šiai dienai ne iki galo tenkina, ko norėtumėt perspektyvoje ir jeigu įmonė, kuri ieško darbuotojo, gali tai pasiūlyti, prašau. Nepaslaptis, kad naujo darbo paieška yra susijusi su išėjimu iš senojo. Apie kokias galbūt darbdaviui netgi nutylėtas tas tyliasis priežastis išėjimo iš darbo jums paatvirauja kandidatai? Iš tiesų, tai tos priežastys yra pagrindinės, tai labai standartinės. Atlyginimas, neturėjimas, kur augti, tobulėti ir kolektyvas. Jeigu nepavyksta sutarti su kolektyvu, nepavyksta ten pritapti arba, sakykime, yra kažkokia toksiška aplinka, ko vis dar gaila pasitaiko, tai yra pagrindinės priežastys, kodėl žmonės išeina. Bet ką svarbu paminėti, tai labai džiugu, kad jau dažniausiai
darbuotojai išeidami nebijo paatvirauti darbdaviui, kodėl jie priima tą sprendimą. Ir tai yra labai naudinga tiek darbdaviui, vadovui, kad jis žino, kodėl žmogus išeina, tai gali padėti jį ir sulaikyti, išlaikyti ir lygiai taip pat prevenciškai įmonėje nusimatyti, ką reikėtų keisti arba kur tobulėti, kad tų išėjimų būtų kuo mažiau. O ir darbuotojas išeidamas atvirai pasipasakojęs, jis irgi pats jaučiasi geriau priėmęs tokį sprendimą. Neužtrenkia durų, kad galbūt ir gali sugrįžti. O kuri šitų priežasčių visgi yra laiminti? Kuria prasme? Daugiausiai pamini. Visgi atlyginimas, ar tai yra kažkokie tai vidiniai įmonės dalykai? Sakyčiau, pagrindinės dvi laiminčios, nors ne, galbūt sakyčiau, kad laiminti yra, kad žmogus nebeturi kur augti, tobulėti, o nori išmokti kažko daugiau ir šalia to eina atlyginimus. Supratau. Domante, ar gali pasidalinti, kokios diskriminuojančios nuostatos yra vis dar gajos, kai darbdaviai renkasi darbuotoją? Iš tikrųjų, tų diskriminuojančių nuostatų mažėja, bet mažėja tų atvejų, gal taip sakyčiau, bet tikrai jų vis dar pasitaiko. Kai kurie darbdaviai labai aiškiai išskiria, kokios pozicijos yra moteriškos, kokios vyriškos, kur tiktų viena ar kita lytis. Tada, aišku, yra amžius, vyresnius diskriminuoja dėl to, kad galvoja, kad jie bus per lėti, sunkiai įsivažiuos, neišmoks, jaunesnius diskriminuoja dėl to, kad jie mažiau atsakingi, jie norės daugiau reikalaus iš darbdavio. Taip pat dar ir pasitaiko jaunų moterų diskriminacija dėl galimybės išeiti į vaiko priežiūros atostogas. Ir mūsų paminėti laisvadarbiai. Kartais diskriminuoja tos žmonės vien dėl to, kad jie šalia turi kitą veiklą ir darbdavys bijo, kad tiesiog nebus pas jį kompanijai pilna koja. Aš šiek tiek noriu stabtelti prie būtent amžiaus. Iš pradžių mes kalbėjom apie jauną kartą ir taip gal ir nepatogus klausimas, bet iki kokio amžiaus visgi darbdaviai nori darbuotojo ir kokios yra įsidarbinimo perspektyvos, jeigu jau žmogus patenka už tos ribos? Tai iš tiesų iki 45 metų, sakyčiau, nieks net nekelia klausimo. Labai retai ten kai kurie gal iki 40, bet čia iki to amžiaus tikrai niekas nekelia to amžiaus klausimo. Vėliau jau labai priklauso nuo pozicijos ir darbdavio. Tikrai yra darbdavių, kurie nenori vyresnių darbuotojų, sakykime, jeigu jau yra 50-55, tikrai darbą susirasti gali būti sunkiau ir būna dažnai sunkiau. O tokiu metu būna žmonės net sugalvoja keisti karjeros kryptį. Tai susiduria tikrai su labai daug iššūkių. Bet mes visada, tiek aš, tiek kolegės, visada labai akcentuojam ir šnekame su darbdaviais. Žiūrėkim, ką žmogus prieš tai darė. Jeigu jis visą laiką dirbo panašioje pozicijoje ar tokioje pozicijoje, tai jis tikrai turi ir tos motyvacijos toliau dirbti. Reikia kalbinėti darbdavius. Tikrai. Pavyksta? Pavyksta, tikrai ne visada, bet pavyksta, nes aišku ir yra kiti niuansai, jeigu visa komanda jauna, tai tikrai žmogus 55 plus, jis tikrai gali sunkiai įsivažiuoti, bet turim labai gražių pavyzdžių ir tikrai reikia atsižvelgti į tai, kokios kompetencijos ir kas įmonei reikalinga, o tik tada galvoti apie amžių. Na ir pabaigai toks labai trumpas klausimas, kokį vieną esminį patarimą galėtum duoti tiems, kurie ruošiasi eiti į darbo pokalbį ir tikrai tikiu, kad jaudinasi. Tai koks jis būtų? Aš pasakyčiau 2 patarimus pagrindinius. Tai vienas - pasiruošti apie įmonę ir žinoti, į kokį pokalbį ateina, dėl kokios pozicijos, o kitas tai būti savimi. Nes ką pasakysit per darbo pokalbį, tą turėsit daryti atėję į darbą. Ačiū už pokalbį. Šiandien tai buvo viskas, ką mes kartu su Domante spėjome jums papasakoti. Susitikime prie ekranų kitoje Ofiso dramų laidoje, kurioje kalbėsime apie laiko planavimą. Iki.